žinot, koks surprizas dabar Rokui tėtis nupirko krepšinio žiedą didelį. Ir parvešim namo, pažiūrėsim, kokia Roko reakcija. Rokai, einam. Atvažiavo į miestą. Nuvažiuok. Ir vos man širdis. Žiūrėkit, kaip mano rankos dreba. Žinot, kas čia buvo, Rokai, kas buvo pasakyti? Atėjom pamokas padaryti, pas mačiutę Rokas padarė ir vėl mėtukas. Aš buvau ją atnešęs valgyti. Vieną rytą kriaušė dina maža dukrytė žalia atžalėlė. Tu maža kriaušytė, užaugusi ir būsi tokia didelis medis kaip aš. Na, užtegu jis vien. Pasako, kurie tau skaniausi tapo. Čia šitie, ne? Nebegaliu. Kepti. Patiko? Niam, niam. Pinalti. Valėsio. Ah, Rokai. Nu, jėsiu čia šansis. Nėra. Što on sdėlė, nie pasakyt? Sadrėšęs pakar. Vau. Rokai, tu padarėjai. Žalia. Bėgu, perdugu ir spiriu. Yeah. Nu tu duodi. 4-0, Rokai. Nu atėjom jau truputį pasivaikščiot. Jau po truputį baigėsi karantinas. Tai pabaiga, aš taip suprantu. Sėdėjimas namuose jau stogą rauna, norisi įkvėpti, pamatyti žmonių, pamatyti pavasarį, matyti, kas darosi. Kažkaip per daug žmonių parke teko užsidėti kaukės. Na, pažiūrėkit savo per karantiną, kiek žmonių. Mes atėjom prie jūros, biškį pasivaikščiu, tuoj parodysiu, kas dabar yra čia prie jūros. Yra, matot žmonių. Dabar biškį pas Roką laisvas laikas ir šiaip. Atvažiavo į miestą. Nuvažiuok. Ir žiūrėkit, o kur žmonės? Karantinuojasi. Nėr žmonių, net ir žaidimė dėm džidrai. Labai man jūros reikia kokios nors. Noriu jūros arba tilto. Kur tu važiuoji, miško? Paprastai važiuoji. O jeigu banditai kokie nors apkaus? Čia žaidime nėra banditai. Varom pagrybauti gal. Rinkis mašinis. Aš rinksis va šitą. Vaiduoklis. O žiūrėk, jau čia tokio ir su medžio. Kaip kažkada Nidoj buvo. Ar ne, kai visus iškirto, kai buvau degi. Čitriuk, nešink, maškai visi trink. Rokai, aš turiu darbo. Daug. Nu tai kas, tu dabar pažaisk, o aš einu toliau dirbti. Tik neskirk, mano mašina nebevažiuoja. Kas montuos video, kas filmuos? Ir vos man širdis. Žiūrėkit, kaip mano rankos dreba. Žinot, kas čia buvo, Rokai, kas buvo pasakyti? Man tas vienas, kad čia meteoritas nukrito. Žinokit, du kartus, vat negaliu, rankos dreba nerealiai, du kartus kažkas taip sprogo, bet taip netoli. Netoli namų. Ir Klaipėdai, toks jausmas, arba kaip meteoritas nukrito ir susprogdino kažką tai baisaus, arba grinai kaip pastatas, vienas sprogimas ir tu išeini pasižiūrėti, galvoji, kas čia gali būti, ir kitas šalia tavęs, bet toks sprogimas, kad šakės, nu blemba, atrodo karas prasidėjęs, aš įsivaizduoju, per kokį jausmą išgyvena mūsų seneliai, aš dabar įsivaizduoju, kokiam siaubiai gyvena tie žmonės, kur yra karas ar dar kas nors, dieve mano, bijau net pagalvoti. Einam pasivaikščioti ir gal gulbių pašersim. Pas mus čia, žinot, nėra žmonių, mes turim savo asmeninius vietas, jo, kur galime eiti, pas mus nei kaukių, nieko nereikia, nes iš vis jokių žmonių nėra. Nu va, einam su Odžiuku pasivaikščioti. Rokai, palauk, ar čia Odis tave? Atsargiai, Rokai. Nu, pasivaikščiojimas su Odžiuku. Odžiuku! Kai esi kaime, tai labai viskas paprasta. Einam gulbiukų pažiūrėti, atsirado gulbiukai. Žiūrėkit, kokie matot maži gulbiukai. Žiūrėk.
Matai, Rokai. Palauk, ir čia gulbiukai, nusišneku. Čia šitie ančiukai, čia ne gulbiukai. Visai jau. O! Nu? Ančiukai. Maži ančiukai. Kaip jau jie išmoko lesti, ne? O gulbina jie pas savo išvažiavo, išplaukė. Žiūrėk, kokie mažiliai. Pažiūrėkit. Ane, žiūrėkit, kokie mažiukai. Jėzau, koks grožis. Gerai, gerai. Parodyk savo ežiuką. Žiūrėk, kokie šypsat vienirvai. Rokai. Einam. Mes einam, žinot, kur mes einam apsikirpti. Aš jau apsikirpau. Dabar Rokas eina apsikirpti. Va. Pas kirpėja Vaida, ne? Va, mūsų ir kirpėja su kaukė. Visi su kaukė. Nu, pasirodyk. Viskas, pagaliau nukirptas, apkirptas. Nešte, ne visai. Žiūrėkit dabar, ką Rokas išsinešė. Mietai lauk. Metukai, nestresuoji. Nesimori lauką. Ką tu jai duodi? Nenori nei jokių dešų, nei nori namo pagreičiau. Nu, pasislėpė vačytis. Namo, greičiau namo. Einu patikrinsiu, kaip Rokas savarankiškai daro pamokas. Rokai? Ką berniukai daro? Kai jums bus 20 metų, jūs tai prisiminsit. Žinot, koks surprizas dabar Rokui, tėtis nupirko krepšinio žiedą didelį. Ir parvešim namo, pažiūrėsim, kokia Roko reakcija. Žinai, ką tau nupirko? Krepšinį visą. Nice. Žinai kokį? Nu tą, kur aukštas, didelis visas, profesionalus. O Jėzau, džiai, ką čia tau močite pridėjo. Ne, čia daug pat. Nu, ačiū. Einam. Ta gėlytės nusipirkau. Žiūrėk, mašytas eina į tavo zoną, o čia šitas į tą. Žiūrėk, Rokai. Tik tai dabar, kaip surasti, kas sudės tau? Papas savo misijų vipalnų. Nu va, tėtukui darbo dabar. Ne, didesnis. Nu, žiūrėk, kokia didžia lenta, Rokai. Didesnis. Nei mokykloj didesnis? Jo. Grinai profesionaliai čia bus. Net parašyta pro. O, žiūrėkit, kaip pasodinta dabar gražiai bus. Yra šansų, kad greičiau surinks ir šiandien bus krepšinis. Tadam! O jūs įsitikinę, kad taip aukštai Rokas pataikys? Rokai, čia mokyklai toks aukštis? Tam na 10 cm. Ai, dar aukščiau mokyklai? Normaliai? Paliai pasirankai. Tai nenukris ant galvos? Ne. O, nu gerai tada. Treneriui reikėtų išsiųsti parodyti. Pažiūrėkit, pripylė vandens į šitą. Oho, gerai laikosi. Bet koks aukštas, aš tai čia nepataikyčiau. Pabandyk. Nu, duok. Nu, ne su viena, aišku. Nu, laikys. Su viena, taip. Tik ir formuotum. Aha. Man, kol tu bylė. Pala, aha. Bravo. O dabar pabandyk iš čia. Tu patraukiai, nenufilmavai manęs. Nufilmavau. O, gerulis.